Rinktinėms paminėti skirtos tradicinės šachmatų varžybos Seimo taurė 2011. Į renginį, kuris Seime organizuojamas nuo 1995, o šiemet ypač išsiplėtė, susirinko beveik 150 žaidėjų, vaikų ir suaugusiųjų. Gyvenimas kaip šachmatų žaidimas. Mes numatome ėjimus, bet jie priklauso nuo to, ką teiksis daryti priešininkas, o gyvenime likimas. Gili Artūro Šopenhauerio mintis, kaip ir ta, kad valdyti reikia protu, negalima žaisti šachmatais gera širdimi. Netrūko šachmatų žaidimo lyginimo su politika ir varžybose parlamento rūmose. Turnyruose dalyvauja nepriklausomybės akto signatarai, Seimo nariai, Seimo prezidento kanceliarijų, ministro pirmininko tarnybos, ambasadų atstovai. Taip pat savivaldybių krašto apsaugos savanorių, oro pajėgų, muitinės prokuratūros darbuotojai. Varžybų metu vyksta vaikų ir jaunučių, suaugusių į Seimo taurės turnyrai, didysis ir mažasis finalas, simultanas su tarptautiniu meistru. Šveicariška sistema vyks turnyras, kurį mes pavadinam C turnyras, tai jame užsiregistravo dalyvauti 96 dalyviai. Ir lygiagrečiai vyks vaikų turnyras, kurį mes pavadinam D turnyru, jaunimas iki 14 metų. Šiemet įsiplėtė dalyvių skaičius, nes sugalvojom tokią sistemą, buvo vasario 16 progai pravesti skirtingose miestuose keletas turnyrų ir iš jų nugalėtojai ar atitinkama pagal atitinkamą kvotą pateko keletas dalyvių, buvo pakviesti į Seimo taurį. Mūsų gerbiamiem politikam turėtų būti sudėtinga, pakankamai prakaitas turėtų bėgti, žaidžiančiai šachmatininkais. Turnyre užsiregistravo dalyvauti 4 tarptautiniai meistrai ir visa eilė žaidžiančių šachmatininkų. Gero kandidato į sporto meistros lygą. Seimo nariai dalyvaujantis varžybose sako tiesiog negalėjo praleisti progos išbandyti jėgas intelektualaus sporto varžybose bei rodyti, kad yra pakankamai stiprus. Žaisti, pasak šachmatų išradėjų, žaidimą, kuriam reikia proto, stropumo, išvalgumo, drąsos ir išminties. Tai yra viena iš pomėgio sričių. Tiesiog hobi, aš nesu meistras ar profesionalus žaidėjas, tačiau mėgstu šitą žaidimą. Jeigu būtų galima paralelę su politikai išvesti, manau, kad geras politikas, na, kaip čia pasakyti. Pavyzdžiui, aš nesistebiu, kodėl gerbiamas Vytautas Landsbergis yra labai geras šachmatistas, jis yra puikus politikas. Ir, pavyzdžiui, nesistebiu, kodėl Andrius Kubilius nežaidžia šachmatas. Tai kaip šventė, aš manau, savotiška ir privilegija dalyvauti tokiam turnyre ir kartu šachmatu. Na, taip, kaip čia pasakyti, propagavimas. Apie šachmatus kaip sporto šaką dalyviai atsiliepia pagarbiai, bei pabrėžia, tik iš pirmo žvilgsnio tai nuobodus sportas, nes šachmatai itin didelio grožio turinti sporto šaka. Šachmatai yra pakankamai sudėtingas žaidimas, bet vat, matysit, puikiausiai yra pakviesta šį kartą tokia galbūt eksperimento tvarka vaikų turnyras, nuo pačių mažiausiai iki paauglių jau pakankamai stipriai žaidžiančių. Šachmatai yra ir matematika, ir intelektas, ir loginis mąstymas. Gan sudėtingas žaidimas, kuriam reikia ir ištvermės. Jeigu žaisim iki vakaro, tai žiūrėsim, kas yra fiziškai bus stipresnis, išlaikęs tą krūvį. Lietuvoje šachmatų sportas, aišku, nesilygina su krepšiniu, nes pas mus antroji religija yra krepšinis. Šachmatuose yra gan neblogų pasiekimų. Ypač paskutiniu metu Viktorijos Čmilytės užimtos prizinės vietos ir Europos ir pasaulio čempionatuose. Tik tais galbūt trūksta šiek tiek spaudos ir televizijos dėmesio reiškas parodyti, kad tai yra pakankamai aukšti rezultatai, aukšti pasiekimai ir ta kombinacijos grožį galbūt sunku perteikti, reiškas, ne kiekvienas supranta, kas nemoka žaisti, jisai nemato kombinacijos vykstančios lentoje. Daugelis aktyvaus fizinio sporto gerbėjų su tam tikra ironija žiūri į tokį sportą kaip šachmatai. Tačiau aš pats daug metų praleidęs sporto salėse, galiu pasakyti, kad kuomet tenka dalyvauti rimtose turnyruose, tai po gero šachmatų turnyro išeini numetęs keletą kilogramų svorio be jokių problemų. Aš būčiau už tai, kad šachmatai būtų net ir vidurinėse mokyklose kaip na, pasirenkamasis bent jau dalykas toks propaguojamas, nes ugdo mąstymą ir labai charakterio netgi, sakysim, savybės reikalingas gyvenime. Ir strateginio mąstymo irgi galbūt išauktų nauja karta, kur
na, daugiau gal nuveiktų Lietuvos labui. Jaunam žmogui, tai nenusiminti pralaimėjus, na, jeigu kokią klaidą padarai, irgi mokėti ją ištaisyti, o svarbiausia atkaklumas ir noras tobulėti. Ir pirmoji yra Algirdas Banza. Maloniai kviečiame. Seimo taurės didžiojo finalo nugalėtoju tapo ir perinamąją Seimo taurę iškovojo tarptautinis meistras Algirdas Banza. Seimo taurės turnyre nugalėtoju tapo Vytautas Vaznonis. Seimo taurės mažajame finale Vilties taurę laimėjo Paulius Juknis. Komandinėje įskaitoje pirmąją vietą užėmė ir komandinė taurė apdovanota Antano Gustaičio sporto klubo komanda. Vaikų ir jaunučių turnyre signatarų taurę iškovojo Lukas Bučinskas. Visi vaikų ir jaunučių turnyro dalyviai ir žaidėjai užėmė pirmą penktą vietas apdovanoti Seimo kanceliarijos suvenyrais ir padėkomis. Juos sveikino aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininkas Europos parlamento narys Vytautas Landsbergis. Sveiki dalyviai, visi laimėję. Ir tie, kurie pralaimėjo, irgi laimėjo malonumą. Šachmatai yra labai didelis malonumas. Tą aš atsimenu iš savo gyvenimo. Buvau toks kaip šitie mažesni, kai pradėjau vaikščioti šachmatų klubą ir dalyvauti turnyruose. Ir iki šiol pasilgstu. Nors gyvenimas taip nukrypo, kad to malonumo labai nedaug turiu. Kaip į čia vakar su anūku sulošiau dvi partijas, kol kas dar laimėjau, bet ne visada tai bus. Reikia ir neatsilikti nuo gyvenimo, reikia ir sekti šachmatų literatūrą ir tada tikrai turėsite ir didesnio džiaugsmo savo pergalėse ir savo matydami, ką sugebate ir ką paskui pritaikysite tikrai gyvenime. Ir išvalgumą, analizę, numatymą ir atkaklumą, kad ir nesiseka, nepasiduot, atrasti, kur pasipriešinti, mane čia spaudžia, aš jam iš kito kampo, ką nors padarau ir palengvinu padėti, tai iš šitokių aš labai daug atsimenu iš savo gyvenimo. Ir tai visada praverčia, ne tik šachmatose. Ačiū jums visiems, kurie nuo ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro turėjo ištvermės ir ne taip sėdėti, ne, o būtent labai įtemptai mąstyti. Ir šiandien man dar lieka toks garbingas momentas padėkoti tiem, kurie padėjo mums suorganizuoti tą gražų, pradėtą turnyrą 95 metais, tikiuosi, kad su kiekvienais metais jis vis labiau auks. Šiais metais pirmą kartą buvo tokie dar gausesnis, atsirado jaunųjų šachmatininkų turnyras. Tikiuosi, kad kitais metais dar kažką geresnį padarysim. Ir ypač labai ačiū teisėjų komandai, kuri mums padėjo ir suorganizuoti, ir šiandien padėjo. Labai ačiū Panevėžio Vilniaus šachmato mokykloms. Varžybas organizavo Seimo kanceliarija šachmatų mokykla Vilniaus fortas ir Panevėžio šachmatų klubas. Taip pat talkino Ukmergės šachmatų klubas Juodasis Rikis. Tiek šioje Seimo savaitės laidoje gerų įspūdžių, sėkmingų darbų. Sudie.